Šių metų birželio 2 dieną, važiuodamas į Varšuvą, Seinų krašte apsilankė Lietuvos Seimo pirmininkas Arūnas Valinskas. Atsakydamas į Lenkijos televizijos, radijo bei Punskas.pl žurnalistus, pirmininkas kalbėjo. Yra pakankamai tendencingai pateikiama informacija, nesusipažinus su situacija, ypač Lietuvoje. Ir mums dažniausiai prikaišiojama dėl Lenkų padėties Lietuvoje. Nėra Lenkų problemos Lietuvoje. Dar kartą noriu pasakyti atsakingai, yra mažumų problema Lietuvoje ir Lenkijoje. Ir galiu pasakyti, pamatęs, kaip atrodo čia gyvenančių lietuvių mažumų buitis ir socialiniai reikalai, norėčiau palinkėti, kad jie galėtų gyventi bent jau taip, kokios sąlygos yra sudarytos Lenkams Lietuvoje, ypač moksleiviams. Nes Lenkijoje lietuviškų mokyklų mokinių dėja mažėja. Lietuvoje kažkodėl atvirkščiai jų daugėja. Taigi, manau, šiuo atveju šios kelionės tikslas būtent pakeliui susipažinti su tomis problemomis Seinuose, Punske, ir rytoj arba šiandien vakarienės metu jos bus nuvežtos į Varšuvą ir išsakytos tiesiai mačius savo akimis. Toks tikslas. Bus vėl ir vėl kalbama, kadangi šią problemą mes kėlėme. Mes kėlėme ir dėl Žiburio gimnazijos finansavimo, taip pat ir dėl šio licėjaus priestato ir dėl daugybės kitų dalykų. Taip pat ir dėl Baranausko vyskupo atminimo įamžinimo ir taip toliau ir panašiai. Ir šie klausimai visuomet bus mūsų darbotvarkė, susitinkant su Lenkijos vadovybė, už tai, kad tikrai galbūt per ilgai mes tylėjom arba per tyliai kalbėjom. Laikas, kad mūsų balsas būtų išgirstas. Aš dar kartą noriu pasakyti principą, kuriuo vadovaujamės bendraudami su Lenkijos pusė. Nėra mažų tautų, yra negausios tautos, bet visos jos yra lygios. Ir dar vienas klausimas, mūsų šio krašto etninių žemių lietuvių pilietybės klausimas. Kokie veiksmai dabar nuveikti? Ar mūsų žmonės gali tikėtis gauti Lietuvos pilietybę? Kol kas dėja pagal Lietuvos Respublikos konstituciją dviguba pilietybė nenumatyta ir turbūt puikiai suprantate, kad mes sprendžiame ne Lenkijoje gyvenančių lietuvių pilietybės klausimą, o apskritai visame pasaulyje gyvenančių lietuvių pilietybės klausimą ir kol kas vyksta teisinės diskusijos dėl galimybės ir būtinybės keisti konstituciją, nes šiuo klausimu reikalinga pataisa konstitucijoje. Šiandieną aš pirmą kartą lankiausi Baržnyčių kapinėse ir norėčiau pasakyti, kad man dėl vietinės Lenkų savivaldos tapo gėda, nes tokių pažeminančių užrašų ir tokių tendencingų dalykų Lietuvoje jūs net nerasit su Žiburiu, o čia viskas daroma specialiai. Aš manau, kad taip Lenkai žemina patys save ir norėčiau, kad jie suprastų, kad kitą žemindamas pats aukštesnis netapsi, galbūt atsikvošės. Lenkijos asamblėjos metu įteikėme fotografuotus netgi faktus, kur yra pavaizduoti Lietuvoje esantis paminklai lietuvių Lenkų kalbomis, įamžinantis Lenkų žuvusių atminimą. Deja, tokių pavyzdžių Lenkijoje mes radome gal tik 1% lyginant su Lietuva. Kad Lenkijoje yra vieta, kur daugiau vis dar komunizmo negu krikščionybės. Liepos komunistinės datos įamžinimo lentelė, kurios niekaip negali pervadinti į katalikų vyskupo Baranausko gatvę.